Pradėjau slidinėti pats asmeniškai nuo 6 metų kažkur. Tai pirmą kartą pabandžiau ant slidžių, tėvai mane nusivežė, jeigu neklystų, Vilniuje į Liepkalnį. Tai pabandėm ir tiesiog labai patiko. Ir po to kažkaip mano brolis iš niekur pasiėmė lentą slidinėti su jo, gal 12, kiek ten 14 metų. Aš aišku, kaip mažasis brolis užpavydėjau irgi norėjau išbandyti. Tai kažkur nuo 9 metų pradėjau su snieglente, kažkaip brolis pamokė minimaliai ir po to pats žiūrėjau, mokinausi visokie video ir dabar iki šiol mokinuosi ir žiūriu, kaip galėčiau labiau pagerinti savo čiuožimą ir stilių. Buvo tokia mano šeimos, gal labiau tėčio svajonė, atidaryti savo nuosavą kalną. Įgyvendinau savo svajonę ir tiesiog pradėjau plėstis. Atsirado draugų kompanija, ko reikėjo, pradėjom kurti savo parkus. Dabar matot lygumus ir čia pasistatė porą kikerių visko. Tiesiog čiuošti ir palaikyti tą snowboardą, nes Lietuvoje reikia kažkaip tą slidinėjimą kelti. Tiesiog reikia draugų kompanijos. Pavyzdžiui, vienas draugas gal moka kažkokį triuką, tu pasiklausi, kaip daryti ir bandai daryti. Ir turi toks būti net, kaip pasakoma, toks agresinis pyktis, kad nori konkuruoti, veikti. O, aš padariau, žiūrėk, dabar žiūrėk, kažką išmoksiu, nes aš pavyzdžiais, jis bandysiu. Taip, savo mokyti ir kurim, mes tokią mažą grupuotį, tai norim didinti, turim net tokią veteraną, šiam 2 metų ir iš atvaro ir daro 100 frontų per frontą. Tai smagu žiūrėti, kaip taip mano šeimos ir tėčio gal labiau svajonė įsipildavo, kaip Šilavės rajonas turi va tokį kalną. Tai tikrai įspūdinga va, žiūrėti, kaip miškas. Gamta ir tiesiog faina leisti laiką. Šerykla! O kur visi snowboarderiai? Labai daug žmonių, dar kaip mokinu, tiesiog visi bijo, ai, čia bijau užkilti ant kalno, kažkas iš manęs juoksis ir kažkas. Aš va pats kaip instruktorius mokinu, aš pats krentu, susilaužau šonkulius, bet čia yra, taigi visi daro ir patys profesionalai daro tas klaidas, krenta. Reikia daugiau gal pozityvų ir to biškių pykčio, kad pastovėti.